Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Ir visus norim paraminti, kad nebijokit, ką jums Arestovičius pripasakojo. Ir nuo to pradėsime, ne? Ja, žiniok, Algi, aš iš pradžių galvojau, kad čia tiesiog nuo smulkus, žinai, kaip sakoma, žodžiai paraštės, žinai, kuri nieko neatkreipė, bet aš žiūriu, kad jau jie užvirė košę. Ir net rimti žmonės apie tai pradėjo šnekėti, ir net Delfi dabar iškėlė į, galima sakyti, pirmą puslapį, žinai. Jo, jis kurį laiką buvo pirmoje vietoje, aš ką tik nesinai refreshinau. Ir tu supranti, žinai, nu, mes jau čia nekartą laiduose esam, aš esu nekartą jau laiduose skeptiškai atsitėpęs Arestovičių. Ne tą prasme, kad jisai būtų blogas profesionalas, profesionalas jis kaip tikra nuostabus, ekstra klasės. Bet apie tai, ką jisai kalba ir šneka, ir ką jisai daro. Aš tiesiog dabar pakartuosiu, kai sakoma, nuo alfos iki omegos. Arestovičius yra propagandistas. Anksčiau jisai buvo oficialus propagandistas prie prezidento kanceliarijos, dabar jisai neoficialus, bet jisai daro lygiai tą patį, ką darė kitol. Jo darbas yra skleisti Ukrainai naudingą melą ir dezinformaciją. Anksčiau yra buvę, kad jisai apskritai atvirai meluodavo ir paskui tą dalyką yra viešai pripažinęs. Yra daug dalykų, kuris jisai tiesiog pakeisdavo eigoje savo nuomonę dėl poreikių. Jisai beje, labai mėgsta nusišnekėti, nes jis neretai kalba apie tai, apie ką neturi nemenkiausio supratimo. O čia, kaip pavyzdį, galiu pasakyti, kada jį dar pernai turbūt paklausė, kaip taip išėjo, kad Chersono srityje Ukraina taip lengvai prasileido. Jis atvirai pasakė, prajebalim, prapisom. Po šito pasakymo jam atvirai, viešai, Facebook ir kituose socialiniuose tinkluose, ten tos jūrų pėstininkų brigados, kuri ten iki pusės buvo išžudyta gindama Chersoną, kariai pasakė, Arestovičio, mes tave sutiksim ir sumalysim snukį. Jisai padarė išvadas taigiai, ir dabar, kai buvo čia jo pasisakymai biuros Izraelyje, jisai jau pasakojo apie didvyrišką gynybą Chersone, apie tai, kaip jūrų pėstininkai kovėsi negailėdami savęs ir kaip tenai tiesiog buvo absoliučiai nelygios jėgos ir kiti dalykai. Ta prasme, jisai, kai jisai supranta, jog užsirovė, jisai steigia keičia savo visus pažiūras ir aiškinimus. Tai yra tipiškas propagandisto požymis. Jisai reaguoja į situaciją, o ne į faktus. Ir kokio velnio jį užnešė gazdinti Vagnerių Lietuvą, aš dabar neįsimsiu spėlioti. Sakai Vagnerių. Nes įpratai prie Vagneriaus, okei. Aš juos Gavneriais vadinu šiaip jau. Bet faktas tas, kad ar ten būtų tų Vagner samdinių liekanų 5000 ar 10 tūkstančių, jie jokios realios grėsmės nei Lenkijai, nei Lietuvai, nei Latvijai, priminsiu Latvijai irgi turi sieną su Baltarusija. Nei Ukrainai nekelia. Aš šitoje vietoje bijau, kad pamiršiu vėliau, įterpsiu trigrašį, čia buvo pasigirdę kalbų, kurios skamba legit, kad galbūt jie gali provokuoti tiesiog lyst. Pasienio ilgis mūsų yra 6,5 km. Čia, jeigu skaičiuojant visas kilpas, tiesia linija mažiau. Okay, mes turėjom šviesuolio antplūtį, tai vos susitvarkėm. Na gerai, dabar yra tvara, bet tie žmonės yra, žinai, paplastunskai moka štai. Žiūrėk, Algi. Tai va, toliau, aš sakau, viską reikia nuo alfos iki omegos. Okay, okay. Dar iki Arestovičiaus nusišnekėjimų, kuriuos jis beje pakartojo, buvo, aš nežinau, iš kur pasleistas ir labai išplytęs melas, kad būktai, kadangi Wagner yra privati kompanija, už ją tipo niekas neatsako, ir jeigu, tarkim, iš Baltarusijos įsiverštų ar tai Ukraina, ar tai Lietuva, tai čia maždaug NATO nereaguotų, nes čia rusai pasakytų, čia ne mūsų, žinai, Lukašenka pasakytų, čia ne mūsų. Hybridinio karo elementas. Sekundėlė, tai yra būliaus kakos, visiškos. NATO nesiaiškina, kokia yra juridinė ginkluotųjų pajėgų priklausomybė, kurios pradeda kovos veiksmus prieš vieną iš NATO valstybių. Jeigu jie įsiverš už Baltarusijos, atsakomybė už Vagnerį tenka Baltarusijai ir Lukašenkai. Jeigu jie įsiverš iš Rusijos, tai tenka Putinui. Skamba ledžiu tokia. Ne, bet taip iš tikrųjų ir yra. Nes, atsiprašau, bet niekur nėra parašyta, kad NATO 5 straipsnis įsijungia tik tai tada, kada valstybė puola valstybę. Aš priminsiu paprastą dalyką, kada buvo aktyvuotas NATO 5 straipsnis Taliban. po
rugsėjo 11-osios teroro aktų New York'e. Tai juk tai padarė ne valstybė, tai padarė teroristinė organizacija, kurios įkvėpėjai gyveno kaip svečiai Afganistane. To pakako, kad Afganistanas būtų sukruštas į, nu, tiesiai ir buvo akmens amžiuje. Net daugiau nelabai kur buvo sukrušti. Bet tam, kad pradėti karą prieš tuometinį Afganistano režimą, to pilnai pakako. Nereikia čia jokų supranti, kad ten ar tai Osama bin Ladenas, ar šitas Utkinas su Prigožinu, kad eitų po valstybės vėliavą. Ne, jie užpuolė NATO valstybę, viskas, NATO veikia. Ir arestuok, aš suprašiu, kad tie vat, Facebook rašinėtojų tokių dalykų nesupranta, kas šiaip jau biškai keista, bet tiek to. Bet Arestovičius, kuris, atsiprašau, yra išsilavinęs protingas žmogus ir dirbantis valstybinėse struktūrose, šitą skirtumą puikiai žino. Jisai puikiai žino, kad nėra jokio skirtumo. Ir kodėl jisai šitą dezinformaciją kartuoja? Tok, bet šiaip jau taip biškai neskaniai smirda šitas reikalas. Bet šalia to suprantinu, kaip tu sakėjai, žinai, kad jeigu jie kaip žali žmogeliukai, žiūrėk, žvalių žmogeliukų scenarijus, kurį ir Lietuva, ir NATO pamatė Kryme, buvo atidirbinėjimas visose NATO pratybose, tiek Lietuvos, tiek Lenkijos, tiek kitų NATO valstybių daug maž pasienės Rusijos teritorijose. Pas mus buvo skandalingos pratybos Šalčininkų rajone, kur galėjo realiai panaudoti ginklą mūsiškį prieš mūsiškius. Ja, bet tai buvo labai geros pratybos. Taip. Pratybose taip ir turi būti, žinai. Tai esmė ta, kad žalių žmogeliukų scenarijus, ir jau yra taip atidirbtas, kad beros 3 ar 4 metus vien tik tai tokios pratybos ir buvo. Paskui tenai buvo pereita, žinai, prie force on force, kaip sakant, pajėgos prieš pajėgą, žinai. O pradžioje visi, žinai, galvojo apie žalius žmogeliukus ir kaip su jais kariauti. Viskas jau sugalvota yra, kaip reikėtų, jeigu įsiveržia grupelį lengvųjų pėstininkų, net tų grupelių yra daug. Ir tai turint galvoje, kad buvo tam pasirinkta dar tada, kada Lietuvos kariuomenė buvo, na, švelniai tariant, labai prasame stovėje. Nes 14, 15, 16 metai ne pas mus buvo biškai katastrofa. 14 išvis katastrofa buvo su kariuomenė. Paskui ten prasidėjo įsididinimai. Mėly mano, dabar jau 23 metai. Jau kariuomenė, na, galbūt ne tiek išvystė, kaip mes norėtume. Aš turiu, buvo vien Lietuvos kariuomenė. Bet tai vis tiek jau kitas lygmo. Mes turim normalią artileriją. Mes turim normalias pėstininkų kovos mašinas, aš turiu galvoju vilkus, galbūt dar ne visus, kiek mums reikia, bet jų pakankamai daug, kad būtų galima vaikyti bet kokią lengvųjų pėstininkų gaują. Jeigu mes žiūrėsim grinai, plauk sekundę, dar baigsiu. Ir ką pas mus visi pamiršta, kad Lietuvoje be Lietuvos kariuomenės pastoviai dislokuotos yra du šarvuoti batalionai. Tai yra amerikiečių tankų batalionas Pabradėje ir vokiečių vadovaujamas tas NATO mechanizuotų pėstininkų batalionas Rukloje. Jie taip pat įeina į Lietuvos greito reagavimo pajėgas. Ir jeigu kas mano, kad